Tęsame laidą Nauja diena, tęsiasi ir galimų iš ankstinių rinkimų, galimo vyriausybės pasitraukimo istorija ir dabar apie tai kalbamės su Tėvynės sąjungos atstovu Jurgiu Razma. Pone Razma, sveiki gyvi. Labą dieną. Šiandien premjerė Ingrida Šimonytė dar patikslino savo poziciją dėl šios vyriausybės darbo, dėl santykio su Seimu, teikdama, kad tikrai šitas Seimas neis tikrintis pasitikėjimo, kuo jūsų akimis, arba galbūt tai yra partijos pozicija, šitas premjerės pasisakymas patikslina situaciją? Tai aš manau, kad premjerai tikrai nėra jokių pagrindų tikrintis pasitikėjimą Seime. Niekas nepasitikėjimo klausimo nekelia, tai kodėl nei iš jo, nei iš to eiti ir tikrintis pasitikėjimą. Ką premjerė pasakė apie atsistatydinimą, jeigu nebūtų pritarta neeiliniam Seimo rinkimams, tai čia yra kitas dalykas, ne dėl to, kad čia trūktų kažkokio pasitikėjimo jos vyriausybės Seime, o jos daugiau yra, aš taip suprantu, tokia moralinė pozicija, išreiškiant savo asmenį santykį su tuo, kas dabar vyksta dėl vadinamųjų išmokų savivaldybių tarybų nariams, kai manoma, jog reikia kažkokio veiksmo labai tokio ryškaus, parodant tą apgailestavimą ir atsiprašymą, kad taip susiklosti dalykai, kad mes daugelį metų neižvelgėm tų paslėptų piknaudžiavimų, nesugalvojom, kad reiktų keisti įstatymus. Tai dabar visuomenė labai kritiškai mato tą padėtį visoj politiniai bendruomenė ir premjerė, tai aš taip suprantu, pasirinko tokį moralinį veikimą. Kaip galime pasverti kaštus to visos sistemos perkrovimo ir tiesiog sisteminių reformų ir galbūt kelių asmenų atsakomybės prisiėmimo? Tie, kam reikia prisimti atsakomybę, ir čia pirmiausiai buvo vardinami ministrai, aš manau, kad tikrai deramai tą atsakomybę prisima. Ir švietimo ministrės atsistatydinimo pareiškimas tai rodo, ir ministrės Gintarės Skaistės štai didelės sumos grąžinimas, ko ne 16 metų berods atgal einant į buvusius tarybų laikotarpius, kai bet kokie tikrintojai reikalauja daugiausiai 10 metų laikotarpio. Tai reagavimas iš mūsų pusės, man atrodo, yra toks, kokia reikalauja situacija. Nu, dar pridursiu, kad ir šiandien priežiūros komitetas turėtų svarstyti mūsų partijos atstovų kai kuriuose kitose savivaldybių tarybose reikalus ir spręsti, žiūrėti, ar jie patys susistabdė narystę, ar reiks tai daryti mūsų priežiūros komiteto sprendimu. Na, o dėl pirmalaikių rinkimų ar premjerės atsistatydimų tų kaštų, nu turbūt ne viskas matuojama čia, sakykime, rinkimų kaštais. Būna tokių situacijų matyti, kai reikia ir tam tikrų tokių ryškių veiksmų. Na, tiesa, aš pats prezidiume nebalsavau už tą nutarimą ir galvoju, kad ta situacija gal nėra tokia jau įtempta, kad reikalautų tokių jau kraštutinių veiksmų, kad mes galim susitelkti į įstatymų pataisymą, išreikalavimą, kad būtent tie, kas paėmė neteisėtus pinigus, tai kad gražintų. Ir galbūt visuomenė taip aštriai ilgą laiką to klausimo nelaikys. Tai dėl to, na, kaip sakau, aš pats asmeniškai ne visiškai pritariu tam požiūriui, bet suprantu argumentus kolegų ir tų, kurie prezidiume balsavo už tokį sprendimą. Tai buvo absoliuti balsų dauguma, mes tik 3 susilaikėm. O kokie tie argumentai, kodėl reikia tų ryškių veiksmų ir kam jų reikia? Na, turbūt yra įsivaizduojama, kad tas vadinamas čekiukų skandalas gali toliau plėtotis, taip veinant visi kitas savivaldybės bus randama ir Seimo narių, galbūt, kurie kažkada buvo tarybų nariais, ir taip tiesiog nuo visuomenė gali reikalauti kažkokio tokio veiksmo, kuris rodytų, kad yra labai aiškus kaltės pripažinimas. Gali būti,
kad, sakykime, tokio paprasto atsiprašymo, kurį aš ir dabar noriu išsakyti už tą situaciją, gali visuomenė nepakakti turbūt. Yra tokia logika, kad politinė sistema bus tokiam sukrėtime ir tiek premjerė, tiek partijos pirmininkas kasdien turės kažką aiškintis, kaip ten tam ir kitam rajone, na, yra su tais čekiukais ir priedo ir kitų partijų atstovai, iš esmės visų partijų atstovai yra paminėti kažkuria neigiamą prasme. Ir dėl to, nu, buvo toks sumanimas, toks siūlymas dėl pirmalaikių rinkimų. Jeigu įvyks tas didysis perkrovimas, kas jūsų akimis yra naudos gavėjas šito reikalo? Na, aš nesvarstau taip apie tos naudos gavėjus. Aš manau, kad tas veiksmas turbūt gal leistų kažkaip ryštingiau uždaryti tą čekiukų temą. O visokių ir neigiamų, ir teigiamų aspektų čia matyt rasim ne vieną. Kaip minėjau, nu, man asmeniškai gal daugiau tie galimi neigiami aspektai lėmė, kad aš nebalsavau už tokį nutarimą, nes aš įsivaizduoju, kad ir mūsų rinkėjai vis dėlto, kurie balsavo už mus, nu, jie turi lūkesčius, kad mes dirbsim 4 metus, padarysim viską, kas įmanoma, įgyvendinant mūsų programą. Ir galbūt ir mano vertinimu ir dabartiniai situacijoje jie pirmiausiai tikisi konstruktyvių veiksmų, adekvataus reagavimo, kai paminimi mūsų atstovai. Na, bet kolegos mane, kad čia reikalingas toks ir savikritiškumą parodantis rimtesnis veiksmas. Ja, tas čekiukų temos uždarimas turbūt yra vienas, bet kur aš vedu, tai ar laimi Lietuva nuo to sukrėtimo? Na, čia matyt, sunku pasakyti, dabar galima spėlioti, kaip tie rinkimai baigtųsi, kaip vyktų naujos vyriausybės formavimas, kokios ten politinės jėgos dominuotų. Tikriausiai čia gali būti pačių įvairiausių nuomonių. Tai dėl to aš, kaip sakiau, kadangi nebalsavau už tokį kelią, tai būtent manau, kad dabartinė vyriausybė dirba labai gerai, kad reikia duoti jai maksimalų terminą tam darbui, tuos 4 metus. Na, aš sunkiai įsivaizduoju, kad po rinkimų būtų galimybė suformuoti geresnę vyriausybę, kuri pratestų dabar pradėtas reformas, kuri toliau taip ryštingai rūpintųsi valstybės saugumo reikalais, nes geopolitinė situacija nėra labai gera aplinkui ir nepanašu, kad ji greit išsispręstų. Ir ekonominė situacija šiuo metu nėra tokia jau puiki, tai yra kol kas taip vadinama techninė recesija. Dėl to, na, aš galvoju, kad tie pirmalaikiai rinkimai ir vyriausybių kaita tokiom aplinkybėm esant, na, yra šiek tiek rizikingas dalykas. Gal be rinkimų su šita Seimo sudėtimi, bet keičiant vyriausybę, įmanoma kažką suformuoti? Na, aš tiesą sakant, nematyčiau didelio pagrindo formuoti kitą vyriausybę. Jeigu dabartiniai ministrai tikrai savo srityse yra gerai jau išsiaiškinę situaciją, turi vizijas, viską susiplanavę, nelengvai įsivaizduoju, kad naujai atėję kažkokie kiti ministrai tam likusiam metų laikotarpiui taip lengvai galėtų parodyti kažkokį kokybiškesnį darbą. Na, aš galiu įsivaizduoti, kad galbūt psichologiškai visuomeniai patiktų, kad čia yra kažkokia kaita, kad galbūt kažkoks šiek tiek daugiau kritikos sulaukiantis ministras pakeistas, bet jeigu žiūrėti taip iš valstybės interesų pozicijų, tai man atrodo, kad ta kaita nebūtų naudinga. Ir man neatrodo, kad kuris nors ministras jau būtų tiek kažko neigiamo padaręs, kad reiktų jį keisti. Premjerė duoda suprasti ir dėl savo asmeninio sprendimo atrodo vadovauti vyriausybei. Mato, na, vis tiek kaip baigtinis scenarijų tarsi vyriausybės pasitraukimą vienu ar kitu būdu. Kaip jūs manot, kokiu atveju
galėtų premjerės nuomonė, valia, pozicija pasikeisti? Na, aš nesu linkęs čia burti kažkaip iš kavos tirščių ir spėlioti, kas gali vykti, kaip gali keistis premjerės nuomonė. Tiesiog palaukim, pasižiūrėkim, aš kaip minėjau, gerbiu tokią ryškę premjerės poziciją, bet galbūt kitokia, sakykime, mūsų partinės bendruomenės pozicija galbūt ir leistų tikėtis, kad prie tam tikrų aplinkybių premjerė ir persvarstytų savo ketinimus. Dabar aš, kaip sako, nenorėčiau pradėti spėlioti, kas būtų, jeigu būtų, tuo labiau, kad dar ir pirmalaikių Seimo rinkimų klausimas, jis nėra kažkaip uždarytas. Ir pirmiausiai visi jau kalba apie šitą galimybę, ne apie tai, kad premjerė atsistatydintų nesulaukus pirmalaikių Seimo rinkimų galimybės. Jo, tikrai pirmenybė tam teikia Ingrida Šimonytė. Mes kalbam dabar apie sprendimų perspektyvą. Kiek ir kokių konkrečių sprendimų jūsų nuomonė galime tikėtis iki NATO samito dar? Tai tų sprendimų yra daug, tikrai Seimo darbotvarkė yra užpildyta. Na, kalbant apie tą pačią jau paliestą išmokų tarybos nariams sistemą, tai turi būti iki Liepos 1, iki sesijos pabaigos priimtos vietos savivaldos įstatymo pataisos. Greičiausiai jos bus ta linkme, kad būtų nedidelis stabilus atlyginimas tarybų nariams ir taip pat nedidelė ir griežtai reglamentuota išmoka už jų veiklą, galbūt dalį veiklos kaštų perkeliant savivaldybių administracijoms. Na, o kiti projektai, tai sakykime, kad ir švietimo įstatymo pataisos, kurias pageidautina priimti iki rugsėjo 1 dienos, kad mokyklom būtų aiškumas, kai yra būtinybė reaguoti konstitucinio teismo nutarimą. Taip pat šiandien aplinkos ministras pristatys antrąjį žemėtvarkos reformos etapą. Ir tų projektų yra svarbių daugeliai sričių, aš čia turbūt visų neišvardinsiu, nes reformos jos nors yra jau pasistumėjusios, bet ne vienoje srityje dar reikalauja tam tikrų ir įstatymų pakeitimų. Ir pabaigai, visa tai, ką mes aptarėm, prasidėjo nuo tos savivaldybių tarybų kanceliarinių išlaidų, čekiukų vadinamosios istorijos, kai kurie ryšių su visuomenės specialistai lygino skaičius, tai net atrodė tai, ko niekas neaplenks, net bulvarinės temas, vienų žymių asmenų skirybas aplenkė pagal aktualumą šitą temą. Kodėl ji? Kodėl jūsų nuomonė trumpai ji taip įsiubavo reikalus mūsų valstybėje? Na, aš manau, čia du yra aspektai. Tai vienas, kad iš tikrųjų visuomeniai buvo tam tikras šokas, nelabai netikėtumas, turbūt ne tik politikai, bet ir daugelis žmonių neįsivaizdavo, kad gali būti tokios apimties įvairūs piknaudžiavimai. Ir suprantama, kad tai tęsiasi gana ilgą laiką. Kitas dalykas, nebuvo greitos ir ištingos politikų reakcijos. Na, panašu, kad buvo tam tikras sutrikimas politinių partijų bendruomenėse ir tam tikras galbūt svarstymas, o kas čia dar bus rasta, kiek čia mūsų palies, užuot greit susitelkus prie įstatymo pataisų ir pareikalavus atsakomybės iš to, kurie padarė pažeidimus. Gerai, ačiū labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek. Pasimatysim rytoj. Tuo pat metu likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.